atrodė, kad žmonės tiesiog tikisi galvos ir tą galvą gavę, matyt, atsirastų, kas be didelių skrupulų būtų ją įdėjęs ir į vieną iš tų kilpų. Neapykanta kitam žmogui nėra tradicinė vertybė. Kai žmogus su Hitlerio tatuiruote vadina mane Hitlerio, tai tada, na, aš suprantu, kad yra du Hitleriai. Vienas geras Hitleris, kitas blogas Hitleris. Tai yra turbūt, na, toks vienas iš ciniškiausių atsakų, kokį įmanoma sugalvoti, nes to atsako įrankis yra gyvi žmonės. Lietuvos pasieniečiai, negalvokit atidaryti šampano, nes mes čia jum dar paorganizuosim. Tuos pastebėjimus, kuriuos galima būtų pasakyti mano kritikam, galima lygiai taip pat pasakyti ir už Ingridam. Premjerė, turbūt tai nuskambės keistai, nes jūs esat konservatorių vyriausybės vadovė, bet mes klausiam to kiekvieno savo pašnekovo. Kokios yra jūsų politinės pažiūros? Mano politinės pažiūros yra, sakyčiau, kad krikščioniškai demokratiškos, taip kaip aš tai suprantu. Man atrodo, kad man svarbiausias dalykas yra pagarba žmogaus orumui ir, na, jo tam tikram dieviškam pavidalui kiekviename žmoguje. Ir kalbant apie, tarkim, mano pažiūras į tam tikras ekonominės vertybės ar socialinės vertybės, man atrodo, kad yra svarbu žmogus kaip individas, bet taip pat labai svarbi yra bendruomenė. Valstybė šitoje grandinėje taip pat yra labai svarbi kaip, na, kaip mūsų visų sugyvenimo erdvė, tačiau ji neturėtų tapti tuo, kas, na, maitina žmogų šaukštų, už jį sprendžia klausimus ir rūpinasi visais jo gyvenimo dalykais. Jūs save laikot tikinčių žmogumi? Taip. Kaip jūs suprantat savo vietą valstybėje? Nesvarbu, ar kaip premjerė, politikė, ar kaip pilietis. Aš manau, kad mano vieta valstybėje pirmiausia yra piliečio. Sakyčiau, kad kiekvieno iš mūsų pirmiausia vieta yra piliečio, o toliau visa kita, kas yra gyvenime, tai, na, dabar aš dirbu premjeru, tai yra mano darbas, bet vis dėlto valstybėje aš esu pirmiausia pilietis. Premjerė, pastaruoju metu pasigirsto tokių vertinimų, čia galbūt labiau Facebooko burbulo vertinimai, kad ši vasara primena tarsi 40-ųjų vasarą, apie kurią rašė istorikas Norbertas Černiauskas populiarioje dabar knygoje. Ar jums žiūrint iš premjerės pozicijų, jūs matot kokiu nors ženklų, kad galbūt mes išgyvenam laiką, kur bus esminių pokyčių laikas? Na, matot, man sunku lyginti, kadangi Norberto Černiausko knygą aš nusipirkau ir pasidėjau perskaitimui per atostogas, bet kadangi atostogų tikrai šią vasarą, matyt, man nepavyks laukti, tai aš jos nesu perskaičius ir todėl man sunku lyginti su konkrečia knyga. Bet kalbant apie tam tikras paraleles, aš negalėčiau sakyti, kad jos yra neegzistuojančios. Nes, tarkim, tai yra tas laikas, kada buvo ir tokie dideli istoriniai lūžiai, kur dabar, na, kai kuriuose šalyse gal mes galime sakyti, kad kažkas labai panašaus ir vyksta, bet turbūt, na, ne taip, kaip tuo laikotarpiu. Vis dėlto yra galbūt tam tikrų socialinių ar tokių visuomenės simptomų, kurie yra gana ryškus. Daug pykčio kitam ir kitokiam, daug tokio skirstimo į teisingus ir neteisingus. Ir man atrodo, šiais metais, kai mes minėjom daug labai liūdnų 80-mečių, ir ar tai buvo holokausto pradžia, ar tai būtų, tarkim, kažkokios kitos tragiškos datos 41-aisiais metais, tai juk ten mes atėjom tikrai ne 41-aisiais metais, mes ten ėjom nuosekliai per tam tikrą laiką, tiesiog visuomenės ėjo per tam tikrą laiką. Ir aš daug matau to tokio atsikartojimo, tokios galbūt ir neapykantos, ir tokio polinkio labai kategorizuotai atstumti, sakykim, žmonės, nesvarbu kokiais principais ar tautybės, ar dabar, na, galbūt populiariau, tarkim, lytinės orientacijos ar kažkokių įsitikinimų. Ir man tai atrodo pavojinga. Jūsų vyriausybė dabar susiduria su daug skirtingų krizių arba problemų, pandemija, vakcinacija, migrantų krizė. Iš jūsų perspektyvos, kas dabar yra didžiausias galvos skausmas? Kokia problema yra pati didžiausia? Aš manau, kad vis dėlto didžiausias galvos skausmas turbūt yra tai, kas vyksta prie Europos Sąjungos sienų. Nes COVID-as, kaip ten bežiūrėtum, yra situacija, kuri tęsiasi jau, na, antri metai turbūt taip. Ir per tą laiką vis tiek
ne į visus klausimus mes turim atsakymus, bet į daug klausimų atsakymų yra ir jau yra tam tikri sprendimai. Taip, jie ne visiems tinka, taip, žmonės turi, tarkim, savo nuostatų vakcinų klausimų ir dėl to tas bandymas užkirsti kelią, tarkim, platesniai naujai bangai, jis yra sunkesnis negu kad atrodė tada, kada vakcinos atsirado, nes kai vakcinos atsirado, tada buvo toks bendras nusiteikimas, nes prieš tai visi tikėjosi, kad vakcinos atsiras po 2 metų, jos taiga atsirado po pusmečio iš karto kelios, taip jų neužteko, visiems labai reikėjo ir kai matė, kad visiems labai reikia ir visi labai nori, tai buvo tokia iliuzija, kad labai, kai tik atsiras reikiamas kiekis, labai greitai visi pasiskiepis ir mes jau kažkaip būsime šitą situaciją praėję. Čia buvo mūsų burbulo tam tikra iliuzija. Aš nemanau, kad čia buvo tik burbulo iliuzija, aš manau, kad taip mąstė labai daug kas, nes tiesiog tai atrodė racionali seka, kad štai nėra sprendimo, bet sprendimas atsirado ir kadangi, na, dalis antivakserių, bet kokioj visuomeniai visada yra ir suprantama, kad tie žmonės nesiskiepis, bet atrodė, kad jau visi kiti tai tikrai suskups, nes niekas nenori nei gulėti ligoninėje apsikabinęs plaučių ventiliavimo aparatą, nei juo labiau turbūt nenori be laiko numirti. Bet pasirodė ta realybė gerokai sudėtingesnė, nes vėlgi banga atėjo, banga nuslūgo. Kai banga nuslūgo, tarsi, ai, tai gal čia yra laiko, gal vėliau pasirūpinsiu, gal nelabai skubu, gal nelabai svarbu, gal kažkas kitas pasiskiepis, jeigu turiu kažkokių abejonių. Ir taip tas procesas tokia sudėtinga kasdienybė turbūt labiau. Tai, kas vyksta prie sienos, mano supratimu, yra labai rimta hibridinė ataka prieš net ne Lietuvos, o Europos Sąjungos ir labiau plačiau galbūt žiūrint vakarų liberalios demokratijos vertybės. Nes prieš tai turbūt ankstesniais epizodais nebuvo čia didelė naujiena, kad Lietuva palaiko Baltarusijos pilietinę visuomenę. Visada tai buvo, nepriklausomai nuo to, kokia vyriausybė, daugiau mažiau tas daug žmonių čia gyveno Lietuvoje radę prieglobstį ir ankstesniais epizodais ir po tų ankstesnių visokių rinkiminių farsų, kurie Baltarusijoje vyko. Bet po 20 metų, kai ta įtampa jau tokį tikrai labai, labai aukštą tašką, kai tikrai tos represijos prasidėjo labai žiūrios, kai žmonės tiesiog jau be jokios atrankos pradėjo mėtyti į kalėjimus, jiem kelti bylas, mėtyti iš darbų, mėtyti iš universitetų, uždarinėti visus informacinius resursus. Tai tiesiog jau buvo klausimas, kur dar, ir dar staiga atsitiko lėktuvas. Tai turbūt iš visų dienų, kurios mano darbe buvo, vat, premjero darbe, tai sunkiausios dienos buvo matyt, kad 2. Pirma, tai ta diena, kada buvo nusodintas mūsų lėktuvas ir kai tikrai aš nežinojau, kaip padaryti taip, kad mes greičiau galėtumėm žmonės atgauti, nes tai buvo mūsų piliečiai, daug mūsų piliečių ir dėl jų buvo labai neramu ir kai tu supranti, kad tai yra režimas, kur žmonės gali tiesiog dingti, nes daug Baltarusijos žmonių yra tiesiog dingę, niekas nežino, kur jie yra, tai žinoma, kad dėl to buvo labai neramu, kita diena buvo šitas antradienis prie Seimo. Tai ir po to, kai Europos Sąjunga vis dėlto jau tikrai atkreipė dėmesį tai, kas vyksta Baltarusijoje, nors retorinių lygmenių matyti ir kito buvo ir tas vertinimas buvo gana griežtas, bet čia staiga tu supranti, kad tai yra ne apie kažkokius galbūt toliau nuo tavęs gyvenančius žmonės, bet čia apie tavo piliečius, kurie ten iš bet kokios valstybės, bet kokią valstybę galėjo skristi tas lėktuvas ir taip galėjo atsitikti. Ta reakcija buvo labai, labai griežta. Ir atsakas, kurį mes dabar gauname, tai yra turbūt toks vienas iš ryškiausių atsakų, kokį įmanoma sugalvoti, nes to atsako įrankis yra gyvi žmonės. Ir tai yra be galo sudėtinga situacija, nes šiandien šiaip, kad mes nepraleidžiam jūsų krovinių, ten nesutvarkom kažkokių muitinės procedūrų, randam jūsų ten konservuotose kokiuose nors agurkuose kažkokių ten kokybės netitinkančių dalykų, ten siundom kokią nors veterinariją ar kažkokias kitas tarnybas. Ne, čia yra gyvi žmonės, kurie yra viliojami atskristi į šalį, reiškia suteikiant jiem ir vizų preferencijas ir tam tikrą reklaminę kampaniją vykdant ir vėliau to žmonės nukreipiant tiesiog į Europos Sąjungą, žinant, kad tai A, sukels labai didelių logistinių problemų, bet kokiai šaliai, tai ypatingai tokiai, kuri nesusidūrusi su ta situacija taip kaip mes, B, sukels labai didelių politinių įtampų šalies viduje, nes tas buvo matyti ir kitose valstybės. Kalbant apie tas įtampas šalies viduje ir įtampas prie mūsų valstybės sienų, gal nederėtų taip klausti, bet man atrodo, tas klausimas visuomeniai tvyro. Ar yra reali grėsmė, kad tai perauks į tokį konfliktą, kuris taps ginkluotų ir grės Lietuvos suverenitetui?
žiūrėkite, aš tikrai nenoriu spekuliuoti, man nedera spekuliuoti. Turbūt ekspertai, kai apie tai diskutuoja, jie gali jaustis laisvesni, bet mes žinome, viską matome kontekste. Mes viską matome kontekste tų pačių karinių pratybų, kurios, na, dabar atrodo pagal scenarijų turėtų vykti kitoje vietoje, bet juk, žinot, čiagi viskas yra technologijos klausimas, ta prasme, ir tokios galbūt ir bandymo dirbtinai kelti įtampą iki tam tikro taško klausimas, ir kartais situacija vienaip ar kitaip gali susiklostyti ir situatyviai, dėl to, kad štai vat, ištiko kažkokios aplinkybės ir kažkas bando tomis aplinkybėmis pasinaudoti. Bet aš tame matau visame šitame pratime, dėl ko sakau, kad mano nuomonė tai yra pavojinga, aš visame šitame pratime matau bandymą tiesiog pakreipti Lietuvos tam tikrą orientaciją, kryptį, supratimą apie tai, į kur turi jį būti atsisukusi savo veidu ir savo sprendimais. Ir man atrodo, kad tai, kad mes čia ir viduje jau dabar staiga pradėjome daug atsigirsti tų tokių pasiūlymų, kad štai čia dėl visko kalta yra Lietuvos užsienio politika, kuri tokia, na, daugybę metų buvo. Man atrodo, kad tai yra, na, aš aišku, sakau savo nuomonę šiuo atveju, bet aš manau, kad tai nėra atsitiktiniai dalykai. Jūs manot, kad tai yra, na, pakurstyti arba, sakykime, taip suplanuoti dalykai? Aš manau, kad dalis žmonių visą laiką, aišku, laukia kažkokios savo valandos ir situacijos, kada jie galės pasirodyti ir išlieti kažkokią savo išmintį, bet tai, kad visa šita retorika tų žmonių dažniausiai niekaip nepaliečia tų žmonių, kurie inicijuoja šitą procesą, tai yra nei Lukašenkos, nei Kremliaus, nei viso užmanimų šaltinio, o kažkaip viską bando nukreipti atgal į šalies vidų, į netinkamą vyriausybę, į netinkamą užsienio politiką, į negerą užsienio reikalų ministrą, dar kažką. Na, man atrodo, kad tai yra tokie. Šiaip tas yra būdinga labai visai Kremliaus propagandai, kai kiti yra kaltinami tuo, ką tu pats darai. Pavyzdžiui, kiti yra kaltinami istorijos perrašymu, taip, bet man atrodo tai, kas vyksta, tai yra tai, ką aš dabar girdžiu, pavyzdžiui, interpretacijas istorijos tam tikrų faktų, tai yra tas pats, ko manęs mokė sovietinėje mokykloje, vadovėlėje TSRS istorija ketvirtoje klasėje. Tai yra ta pati, pavyzdžiui, to didžiojo tėvynės karo naratyvas, vėl kai staiga antras pasaulinis karas dingsta, atsiranda tik tai viena tauta, kuri karą laimėjo, jokio lendlizo, jokių sąjungininkų, jokio nieko, jokio katinėje vėl lenkų karininkus sušaudė vokiečiai. Na, ta prasme, ta pati istorija, kas buvo tada, kada tai buvo pačios imperijos propaganda. Ir čia yra tas va, tipinis dalykas, kad tu kitus kaltini tuo, ką iš tikrųjų pats darai. Jūs esate sakiusi, kad jūsų užduotis yra, kad ši krizė, migrantų krizė, netaptų neapykantos krizė. Kaip jums atrodo, ar tai dar netapo neapykantos krizė? Neapykantos migrantams krize tikiuosi, kad tikrai dar netapo. Tai, kad neapykantos ar tokio pykčio visuomenė yra labai daug dėl įvairių priežasčių, tai žinoma, aš tą puikiai matau. Bet, na, man atrodo, kad mes vis dar sugebėjom kažkaip apsaugoti nuo to, kad žmonės, kurie nelegaliai kirto Lietuvos Respublikos sieną, vis dėlto netapo kažkokiais taikiniais žmonių ir Lietuvos viduje. Tai buvo ten tų paraginimų ir susidoroti, ir dar įvairių priemonių imtis, bet aš tą vertinčiau vis dėlto kaip tam tikrą marginalų triukšmą. Buvo raginimų stabdyti mirtinomis priemonėmis ir taip radikalus judėjimai atkreipė į save dėmesį. Ką jūs pasakytumėt tokiems žmonėms, kurie taip ragina? Na, mane stebina, kad labai didelė dalis tų žmonių save laiko krikščionimis ir jie kažkaip labai mėgsta save pateikti visose vertybinėse diskusijose kaip didelius kovotojus už tradicinės vertybės. Tai man atrodo, neapykanta kitam žmogui nėra tradicinė vertybė ir jo labiau tai negali būti vertybė teisinėje valstybėje, nes dar yra ir įstatymai, kurie, tarkim, tos pačios jėgos panaudojimą labai, labai aiškiai apibrėžia ir numato aiškias aplinkybės, kada tai gali būti padaryta, bet tai negali būti kažkoks raginimas smurtauti ar susidoroti. Tai aš tą vertinu tiesiog kaip nemoralų elgesį ir man atrodo, kad tų žodžių autoriui ten paskui pačiam teko šiek tiek vartytis iš tų savo žodžių ir aš tai vertinu kaip, na, kaip tam tikrą gerą ženklą, kad vis dėlto žmogus pats suvokė, jog ribos yra peržengtos. Bet jūsų vyriausybė jau kelias savaites taiko, na, tą migrantų apgręžimo politiką atgal į Baltarusiją ir
tarptautinės teisės ekspertai, kai kurie kėlė abejonės, kiek tai dera su mūsų įsipareigojimais tarptautiniais, kiek tai, ar mes neinam savotiškai Vengrijos keliu, kurį jau pralaimėjo teismus Europos Sąjungoje. Ką jūs apie tai galėtumėte pasakyti? Ne, Vengrija iš tikrųjų ta zona, kurioje tu privalai atsirasti ir joje vienoje pateikti prieglobšio prašymą, na, ji turbūt tokia yra gana unikali praktika. Šiaip jau pagal įstatymus Lietuvos prašymą galima pateikti legaliai. Pavyzdžiui, esant saugioje valstybėje Lietuvos Respublikos ambasadai. Mes esam išdavę tikrai ne vieną humanitarinę vizą žmogui, kuris turėjo palikti vieną ar kitą valstybę dėl politinio persekiojimo ir to žmonės esame Lietuvoje priėmę ir jiem prieglobstį suteikę. Šiuo atveju, tai žinau, kad ta riba yra sudėtinga, nes kažkam gali atrodyti, kad taip neturėtų vykti. Kita vertus, mes esame įsivertinę žmogaus teisių teismo sprendimus ir precedentus, kurie yra buvę, tarkim, Ispanijoje, kai labai labai panašūs dalykai vyko Maroko-Ispanijos pasienyje. Ir reikalavimai yra labai aiškus. Jeigu šalis iš vis nesuteiktų galimybės pateikti prieglobšio prašymą, arba ten kažkokia būtų, kad jūs turite atsirasti ten kažkokiam vienam konkrečiam taške ir tai daryti, tai žinoma, kad tų priekaištų Lietuvai galima turėti ir būtų turėti ir daugiau. Tačiau prašymus pateikti sienos kirtimo punktuose yra galima. Kokia yra Europos Sąjungos ir mūsų sąjungininkų reakcija į tą vadinamąjį atstumimą migrantų užkulisiuose politinėse? Ar jūs laukiat kažkokio spaudimo priekaištų, ar nežinau, ar tiesiog domimasi, kas čia vyksta? Natūralu, kad mes sulaukiame klausimų, tačiau manau, kad vienas dalykas yra labai svarbus. Ir čia nėra skirtumo turbūt požiūrėse mūsų požiūrio ir tarkim Europos Sąjungos institucijų ar kitų valstybių narių požiūrio, kad na, tai pirmiausia yra ne migracijos krizė. Migracijos krizę mes galėtumėm suprasti, jeigu staiga susiklostytų kažkokia katastrofa, karas, kažkokia stichinė nelaimė, dar kažkokie dalykai ir žmonės tikrai yra priversti pamesti savo daiktus ir tiesiog bėgti. Na, Baltarusijoje buvo tokia krizė turbūt praėjusiu metu rūpjūti po to, kai tiesiog režimas pasiėmė ginklus ir bananus ir pradėjo daužyti visus į kairę ir į dešinę. Ir kur žmonės susilaukė arešto ryte, vakarė jau būdavo prie Lietuvos sienos. Ir mes jų neatstuminėjom. Jokiais būdais. Ir čia yra migracijos krizė, nes mano supratimu, tai ir yra žmonės, kurie yra pabėgėliai. Dabar čia yra toks labai ciniškai organizuotas procesas, kai žmonės atvyksta tarsi savo teisę tais tikslais, gauna vizą, gauna, reiškia, teisę lankytis Baltarusijoje, bet tuo pačiu metu jiem yra pasiūlomas paketas kirsti nelegaliai Europos Sąjungos sieną. Ir tai yra, na, tai nėra tie žmonės, kurie vat, bėgo nuo savo kažkokios situacijos savo namuose, nes yra daug kitų būdų, kuriais, jeigu net ir tai būtų, jiem būtų daug patogiau bandyti pasiekti Europos Sąjungą. Vadinasi, kas yra svarbu, kad yra na, labai, labai panašus matymas, kad tai yra tiesiog bandymas spausti Europos Sąjungą ir Lietuvą konkrečiai, kuri yra maža ir kur gana nedidelis santykinai žmonių skaičius gali sukelti didelių įtampų, nes taip, jeigu mes galvotumėm apie tuos pačius žmonės, kurie humanitarinėmis vizomis, tarkim, yra atvykę, tai tų žmonių bus tikrai ne vienas šimtas. Ir mes jau čia kalbėsim apie tūkstančių žmonių, ir jie yra ir nieko dėl to Lietuvai neatsitiko. Tai dėl 4000 žmonių Lietuvai nieko neatsitiktų. Bet tai yra 4000 žmonių per kokias 3,5 savaitės. Taip. Ir tai yra žmonės, kurie yra visokie, kuriems yra ypatingi kažkokie poreikiai, kurie neturi dokumentų kaip taisyklė. Ir taip toliau ir panašiai. Ir žinoma, mes tam esam visiškai logistiškai nepasiruošę, dėl to mus yra labai lengva tiesiog paimti ir paskandinti. Tai, kad Irakas sustabdė skrydžius, ar tai reiškia, kad šita krizė gali baigtis, jūsų nuomonė? Tai reiškia, kad Irakas labai rimtai sureagavo į tuos pastebėjimus, kuriuos išsakė tiek, man tikiuosi, ir mūsų užsienio reikalų ministras, bet žinoma ir Europos Sąjunga, kuri turi daug didesnę derybinę galią diskusijose su Iraku ir mūsų kiti partneriai tarptautiniai, bet jūs juk puikiai matote, kad režimas tai na, nestabdo toj vietoj, jis tarsi tokį nusivylimą šiokį tokį parodė, bet paskui turbūt po dienos nuo reisų sustabdymo buvo paskelbta vieša informacija, kad mes jums čia prie jų propagandiniuose kanaluose, kad mes jums čia prileisim su jungiamaisiais skrydžiais
tų žmonių nežinia kiek. Ir čia toks labai yra įdomus aspektas, nes viena vertus pats Lukašenka aiškina, kad čia jis ginasi nuo migrantų ir kad čia lietuviai kažką jam daro ir kažkaip jį skriaudžia. Kita vertus, jo paties propagandinis kanalas tiesiog tiesiai išviesiai sako, Lietuvos pasieniečiai, negalvokit atidaryti šampano, nes mes čia jums dar paorganizuosim. Tai čia gali atrodyti, aišku, kaip tokia propagandinė laikysena, šiek tiek ir bandymas gąsdinti, kuo turbūt ten taip pat žmonės pasižymi. Bet kita vertus yra ir realių veiksmų, yra, tarkim, bandymų vykti į Pakistaną, yra bandymų vykti į kitas šalis ir tų papildomų reisų atsidaryti. Ir kad ten būtų ieškoma turistų Baltarusijai, aš turiu labai didelių abejonių, nes apie turizmo galimybės Baltarusijoje eteryje postringauja saugumo tarybos, ar kaip ten jinai vadinasi vadovas su ta karinė kepurė ir su uniforma. Ir visa tai atrodo tokia grina Kafka. Pakalbėkim gal apie tą kitą sunkiausią dieną, vieną iš sunkiausių dienų jūsų darbe, tai yra antradienį, kaip jūs sakėte. Kaip jūs matot tai, kas įvyko antradienį prie Seimo? Kaip jūs vertinat tai? Antradienį prie Seimo įvyko mitingas pasibaigęs riaušėmis, turbūt taip reikėtų pasakyti. Dabar matau daug viešojo erdvėj bandymų atskirti, tai tarsi tokius du renginius. Bet ir organizatorių tokį bandymą pasakyti, kad jie tų draugų nepažįsta ir niekaip ten nedalyvavo ir niekaip yra nesusiję. Bet aišku, nors mitingas turėjo leidimą, bet pačiame mitinge, žinoma, buvo tokių dalykų, kurie galbūt ten, kaip pasakyti, ribojosi su tiesiog geru skoniu, bet buvo ir tokių dalykų, kurie ribojosi su baudžiamuoju kodeksu, o galbūt jį ir peržengė. Ir pavyzdžiui, informacijos tos pačios apie tai, kai buvo elgiamasi su žurnalistais jau paties mitingo metu, aš jau ją pamačiau tik tai po to, kai žurnalistai pasidalino. Čia įvyko turbūt prieš dieną. Tai akivaizdu, kad ta jau pačiame renginyje atmosfera buvo tokia, kad neturėjo būti labai nuostabu, jog jo pabaigoje įvyko tai, ko organizatoriai sako neplanavę ir niekaip prie to neprisidėję, bet na, akivaizdžiai niekur nepadarė, kad to neatsitiktų. Pats mitingas kaip mitingas, na, yra buvę tų mitingų ir daugiau įvairių, čia turbūt daug yra tų kontroversiškų klausimų, kurie sutraukė žmonės prie Seimo, buvo partnerystės įstatymas, anoj kadencijoje buvo vadinamoji Matuko reforma, kai irgi buvo gana nemaži skaičiai žmonių prie Seimo, ten irgi įvairiai nusiteikusių. Bet čia galbūt kas taip krito į akį, kad nors tai buvo pateikiama daugiau tarsi susiję su pandemijos valdymu, su galimybių pasu, ten su prievartinė vakcinacija, kurios nėra ir dar panašiais dalykais, bet vis dėlto daug diskusijų buvo tokių ar pasisakymų buvo labiau susiję su tuo, ką Seimas tiesą sakant svarstė. Ir Seimas tą dieną svarstė kelis įstatymus, kurie labai svarbus va tai pačiai sienos apsaugai. Ir tarkim, kariuomenės teisę pasitelkti, galimybę pasitelkti kariuomenę, kad jį padėtų pasienio tarnybai ir kitus pakeitimus. Ir visa tai kažkaip atrodo, na, gana toks slogus sutapimas. Todėl, kad šių metų pradžioje buvo priimtas karo policijos įstatymas, kuris, na, tiesiog fiksavo karo policijos teises ir pareigas kariškių atžvilgių, ir staiga buvo užsuktas didžiausias malūnas laiškų, ir ties, kurie buvo visi tokie patys, kopi peistų. Aš manau, kad gavo juos visa Lietuva. Aš juos gavau iš daugybės adresatų, pradžioj dar atsakinėdavau, bet niekada nesulaukdavau atsakymo atgal, kad ar aš ten teisi ar neteisi, bet matyt, kad daug buvo ten tokio tiesiog organizuoto tos rauto, kur buvo, reiškia, naratyvas toksai, kad karo policija dabar, nu, čia jums kažkokias taikys. Visus žmonės tikrins, taip, galės valydimo ten užeiti visų. Vakar taip pat buvo bandoma taip plakti, kad čia, nežinau, kariuomenė vakcinuos prievartą, ar kažkaip panašiai, kažkokių panašių neįsivaizduojamų veiksmų galėtų imtis. Ir toks, na, dalyvių sąrašas, kaip ponas Paleckis ar kiti piliečiai, kurie yra pastebėti Valstybės saugumo departamento
ataskaitose arba ir konkrečiose bylose ir jau netgi turi nuosprendžius tik tai tie, kad yra kažkokia dar apeliacijos stadija. Tai, na, tikrai nenuteikia vertinti tai kaip tiesiog piliečių, kurie turi kitą nuomonę apie tai, kaip spręsti vyriausybės sprendžiamus klausimus, susirinkimą, kur piliečiai atėjo, pasakė savo nuomonę, galbūt įteikė kažkokį reikalavimų sąrašą ir, na, eventualiai galbūt ir nuomonėmis buvo apsikeista, nes... Kai tai yra tiesiog normalus mitingas, tai tikrai nėra didelės problemos išeiti su žmonėmis ir bent jau bandyti pasikalbėti, bet antradienį taip neatrodė, nes atrodė, kad žmonės tiesiog tikisi galvos ir tą galvą gavę, matyt, atsirastų, kas be didelių skrupulų būtų ją įdėjęs ir į vieną iš tų kilpų, kurį ten. O jūs nematot ten bent dalyje žmonių, su kuria galima būtų kalbėtis iš tų 5000, ten tikriausiai labai įvairių žmonių buvo susirinkę. Aš nei kiek nebejoju, nes ten tikrai buvo žmonių, kurie turi tiesiog savo nuomonę apie, pavyzdžiui, skiepus. Ne? Ir gal ta nuomonė nebūtinai remiasi mokslu, bet su jais bent jau galima bandyti kalbėti arba galima bent jau bandyti įtikinėti, kuo iš tikrųjų, kaip skiepai veikia, nes yra žmonių, kurie mano, kad jie neveikia. Tai yra skaičiai, yra statistika, galima bandyti tai rodyti ir žmonėm kažkaip aiškinti. Bet man atrodo, kas įprasta arba kas sudėtingiausia tokio tipo protestuose, kad ten susirinko žmonės, na, prieš viską, kas... Atskirai kiekvienam atrodo bloga, vienam bloga atrodo vakcinos, kažkam bloga atrodo gėjai, kažkam bloga atrodo testavimas, kažkam bloga atrodo migrantai, kažkam dar kažkas, kažkam kainos. Kažkam, prieš valdžią bendrai. Kažkam kainos ir čia nėra šiaip prieš valdžią, nes visien nu, prieš valdžią tai kažką valdžia konkrečiai daro, kas jums konkrečiai nepatinka. Bet čia buvo daug tokių temų, kai kur žmonės sutampa tuose savo na, įsitikinimuose, ta prasme, kad prieš du dalykus esu arba prieš tris tuo pačiu metu, bet ne prieš ketvirtą. Ir tokių, ir labai šiaip tų tokių labai labai įdomių koalicijų yra čia susidarę šitą istoriją. Pavyzdžiui, imkim tą patį Dieveniškių istoriją, taip, ir tą piketą prie Dieveniškių dėl apgyvendinimo. Tenai atsirado tokia nuostabi koalicija, ponas Tomaševskis, kuris aiškina, kad Lietuvoje yra pažeidžiamos tautinių mažumų teisės. Neva. Ir ponai iš šeimų maršo, kurių vienas iš pagrindinių reikalavimų gegužės mėnesio to mitingo buvo atstatydinti ministrę Dobrovolską, todėl kad ministrė Dobrovolską rengėsi teikti Seimui tautinių mažumų įstatymą. Ir štai staiga šie žmonės na, susijungė tokioje netikėtoje koalicijoje ir atrado kažkokią savo vat, bendrą interesą, reiškia bendrai kovoti. Tai aišku, kad atskirai paėmus turbūt su absoliučia dauguma žmonių galima diskutuoti iki kažkokio laipsnio, kol tu galbūt suprasi, kad toliau kalba jau nebesimesga ir tas labai didelės prasmės neturi. Bet faktas, kad buvo ir buvo tokių, kurie bandė, buvo išėjęgi ir kalbėjo ir net ir toj sudėtingoje stadijoje jau, kai Seimo narių nebeišleido iš Seimo ar norėjo neišleisti iš Seimo. Buvo tokių Seimo narių, kurie išėjo ir kurie bandė ten diskutuoti kažkokio lygmens. Bet aišku, visada tokioj minioje atsiranda žmonių, kurie na, tai diskusijai sutrukdo, tiesiog ateina ir iš to visko padaro didelį pyktį. Man atrodo, žurnalistai, kurie pasakojo savo patirtį, irgi labai labai panašią patirtį turėjo, kad lyg tai atrodo žmogų kalbini, gal jis tau kažką ir kalbėtų, bet tada ateina kažkas ir pasako, tu su jais nekalbėk, todėl kad čia yra neteisinga žiniasklaida, mes esam teisinga žiniasklaida, arba mes čia viską teisingai parodysim. Tai todėl su tokia minė, kur visą laiką atsiras pakankamas skaičius žmonių, kurie tiesiog iš to padarys baubimą. Na, kalbėti yra labai sudėtinga. Su atskirai paimtai žmonėm turbūt yra galima kalbėti su labai didelė dalimi. O ar įmanoma, kaip nors išsaugant demokratinės vertybės, liberalią demokratiją, rasti būdą, kaip žmonės galėtų mitinguoti ir neįleisti tenai tų, kurie provokuoja? Ar tai mes turim ieškoti tokių technikų, bet ar įmanoma tai padaryti? Aš manau, kad čia yra didelė dalim organizatorių atsakomybė. Jeigu organizatoriai mano, kad tai yra taikus protestas, jeigu jie mano, kad jie tiesiog nori pasakyti savo nuomonę, tai vis dėlto turėtų imtis ir priemonių, kad na, žmonės, kurie bent jau akivaizdžiai yra linkę provokuoti, prie tų renginių neprisijungtų. Galiausiai policija dirba savo darbą ir tokiuose renginiuose taip pat ir stengiasi jau tokius jau visiškai netinkamo elgesio atvejus užkardyti dar tuo metu, kai nėra per vėlų. Bet antradienį akivaizdu, kad ir žmonių buvo per daug, ir pareigūnų buvo per mažai, ir organizatoriam buvo visiškai nesvarbu, nes organizatoriai tiesiog norėjo parodyti, na,
kad mūsų yra labai daug ir ten galėjo ateiti visi. Galbūt net ir tie žmonės, kurie šiaip tarpusavėje gyvenime na, labai labai galėtų ir sunkiai susikalbėti, ten kažkokia kraštutinė kairė ir kraštutinė dešinė turėtų turėti kraštutinai nesuderinamus požiūrius, bet vis dėlto tokiais atvejais tiesiog kiekvienas situatyviai mano, kad yra naudingiau būti kartu negu atskirai ir dėl to va, taip atsitinka. Daugiausiai pykčio ten tikriausiai, na, akivaizdžiai buvo nukreipta jūsų asmenį, tikriausiai girdėjot ir šūkius ir plakatus ir raginimus atsistatydinti ir taip toliau. Kaip jūs į visą tai reaguojat? Aš į visą tai reaguoju su šiokia tokia dalimi humoro, nes kai žmogus su Hitlerio tatuiruote vadina mane Hitleriu, tai tada, na, aš suprantu, kad yra du Hitleriai, vienas geras Hitleris, kitas blogas Hitleris. Kuris? Taip reikėtų suprasti. Tai čia tas toksai, na, galbūt mano ironiškas požiūris į situaciją, bet... Per tiek laiko, kiek aš esu viešam gyvenime, aš apie save esu prisiklaususi tiek dalykų ir epitetų ir kažkokių vertinimų, kad aš tiesiog to nevertinu asmeniškai. Ir matyt, ne kartą esu tą sakiusi, kad aš to stengiuosi nepriimti kaip asmeninio įžeidimo. Aš vis tiek manau, kad tai nėra skirta man kaip man, tai yra tiesiog skirta mano pareigybei, kur mano darbui, kurį aš dabar dirbu, ir vertinu tai tiesiog kaip darbo, kaip čia pasakyti, kaip kaštus tos veiklos, kurią aš dabar darau. Mes beje už kulisiuose kalbėjom ir jūs sakėt, kad tą antradienį tikėjotės būti Seime, bet nepateko, to ką veikia tuo metu? Buvau vyriausybėje. Ir stebėjot vis transliaciją? Na, visko tai ten nepastebėsi, nes tiesiog, žinot, nestebėsi visų kanalų, kuriuose ten kas nors ką nors transliuoja, nes jų tiesiog be galo daug. Bet ne, aš stebėjau Seimo posėdį, todėl kad buvo svarstoma labai, labai daug svarbių įstatymų ir man buvo labai svarbu, kad tie įstatymai būtų priimti. Kaip jūs vertinat savo kolegų? Tai yra Seimo narių elgesį, kurie lipo į sceną šalia kartuvių ir na, sakė kalbas mitingo dalyviam ir kvietė į mitingą ir taip toliau. Jokingiausia šitoje istorijoje, vėlgi grįžtant prie ironijos, yra tie mano kolegos, kurie paskui prašė policijos, kad juos išvestų. Nes minė, kuri prieš tai juos nešiojo ant rankų, kažkodėl nesutiko jų išleisti iš Seimo. Ir organizavo demokratiją, ar išleisti iš Seimo, ar neišleisti, ir nutarė, kad neišleis net ir tų, kurie čia yra gerieji. Tai čia yra va, tokia gyvenimo ironija, kai tu bandai, kaip ten sako, bandai gimdyti vėją ir gauni audrą iš viso to. Nes sėji vėją, gauni audrą. Tai va, ta audra labai greitai, revoliucija labai greitai savo vaikus suvalgo ir man atrodo, kad politikai šiaip turėtų tą žinoti. Bet tai čia tiesiog bandau matyti tame tokį bandymą užšokti ant haipo, kaip sako, nes na, koks nors ponas Puidokas, jis ant visų tokių istorijų visą laiką bandė savo politinį žinomumą didintis ir tuose visuose svarstymuose susijusiuose su smurtu prieš vaikus, arba tiksliau sakant, su smurto prieš vaikus uždraudimu, irgi buvo pastebėtas, na, yra daug žmonių, tarsi atrodo tai kaip galimybė, štai ateisiu, aš čia ir pasididinsiu savo politinių rėmėjų būrį. Tai, ką jau darė paskui kai kurie na, aš net nesakyčiau žodžio kolegos, bet kai kurie Seimo nariai toje riaušų stadijoje, tai mano supratimu, tai jau yra dalykai, kurie na, turėtų būti įvertinti ir priesaikos. O ką jie darė? Na, dalyvavo... Kurstė. Dalyvavo aktyviai, taip sakysiu, nes ar kurstė ar ne, čia turbūt turėtų jau teisėsauga pasakyti, bet tikrai labai aktyviai dalyvavo ir, aišku, tuo pačiu metu dar transliavo savo... interpretacijas situacijos visiems propagandiniams kanalams, kuriems tik tai galėjo. O kas turėtų įvertinti, inicijuoti tą įvertinimą priesaikos kontekste? Kitaip tariant, tai yra apkaltos procesas. Yra du skirtingi dalykai. Pirmiausia, yra žinoma tie dalykai, kurie susiję su teisėsaugos, tarkim, tyrimais. Aš nežinau, ar teisėsauga turės kokių nors pretenzijų, tai tada tai yra vienas dalykas. Kitas vertinimas jau yra grinai politinis ir čia jau aišku Seimo narių būtų atsakomybė tą klausimą inicijuoti ir spręsti. Ar galima iš šitos situacijos ko nors išmokti, kas mums padėtų kaip visuomenėje eiti toliau ir kažkaip rasti tą tokį susitaikymą? Aš manau, kad iš šios situacijos mano tokiais pastebėjimais vis dėlto pagrindinė išvada būtų ta, kad vis dėlto dauguma žmonių yra
racionalūs žmonės, nemėgstantis smurto ir kraštutinumų. Ir man atrodo, kad net tarptų žmonių, kurie nepritarė vyriausybei, kurie nepalaiko vyriausybės sprendimų dėl, tarkim, dalinio karantino, ar, tiksliau sakant, tų apribojimų siejimo su imuniteto turėjimo ar neturėjimo, ne, nepalaiko vyriausybės to taikomo, taip sakant, raginimo nuolat iš kiekvieno lygintuvo kuo greičiau ir kuo sparčiau skiepytis, kad mes galėtumėm apsaugoti savo sveikatos sistemą ir eventualiai tų pačių karantinų išvengti. Vis tiek tos situacijos vertinimas, na, visų tų kartuvių, to vaikščiojimo su Dovido žvaigždėmis, prilyginimo apribojimų didžiausiom žmonijos tragedijom ir jau neminint jau ir pačių riaušio epizodo ir mėtymo akmenų pareigūnam į galvą ar ten visur kitur, kur tik tai pavyko pataikyti, man atrodo, didžiumai žmonių vis dėlto tokia protesto forma atrodo atgrasi. Ir sakyčiau, kad man atrodo, tai yra labai svarbu, nes taip aš netmetu, kad ir ateityje gali pasitaikyti kažkokių bandymų tai pakartoti, bet manau, kad daugeliu žmonių tai bus taip pat proga įsivertinti, ar čia tikrai vyksta ta kova, kurią bandoma tau pasakyti, kad ta kova čia vyksta, galbūt čia vyksta visai kita kova. Ką mes turim daryti, ką mes kaip visuomenė galim padaryti, politikai ką gali padaryti, kad to tokio susipriešinimo būtų mažiau, kad mes kažkaip pradėtume ieškoti bendrumų? Aš nežinau, ar yra labai daug lengvų atsakymų. Na, paprastai atsakymas yra pateikiamas labai paprastas ir šitos beje situacijos taip pat vienas iš atsakymų buvo švietimas. Ir tada atsiranda ten tokių raginimo ahoj švietimo ministrė, ką tu veiki, ką tu, taip sakant, nes kodėl dar nesutvarkiai švietimo taip, kad žmonės, kurie paliko mokyklą per pastaruosius 20 metų, staiga pasirodytų edukuoti ir suprastų, kad genetiškai modifikuoti produktai nėra kenksmingi vien todėl, kad juose yra genų. Nes esu girdėjus tokį paaiškinimą. Tai man atrodo, kad tai greitai nepasidaro, nes tai vis tiek yra ir ugdymo programų, ir pedagogų sąstato, ir informacijos šaltinių, ir gebėjimo atsirinkti informaciją dalykas. Bet Tai čia sakau, čia nėra kažkokių greitų sprendimų. Ir kadangi nėra greitų sprendimų, aš taip, na, vis dėlto atsargiai vertinu galimybės kažkaip čia rasti kažkokį paprastą sprendimą. Nes, man atrodo, ir apie tai Jaša Monkas yra labai gerai rašęs, kad internetas ir socialiniai tinklai, jie iš esmės sukūrė, na, tą galimybę žmonėm labai greitai susigrupuoti aplinkui kažkokį konkretų klausimą, tiesiog labai greitai surasti didelį būrį bendraminčių ir tiesiog visiškai negirdėti, ką sako kiti. Ir tau vis tiek atrodo, kad yra labai daug, žinot, va, tas burbulų efektas. Ir žmonės, kurie galvojo, kad kažkada, kad iš interneto gausi tokia didelė aikštė, kur tu tiesiog dalinsies ten kažkokiais savo matymais ir savo pastebėjimais su kitais, gal diskutuosi, gal nesutiksi, iš tikrųjų pasidarė tais bokštais, kur žmonės sėdi bokštuose ir kas yra paradoksaliausia, tai kad tos kautynės, kurios vyksta socialiniuose tinkluose, žmonės, kada žiūri viens kitam į akis, jie labai retai būna iš tikrųjų tiek pikti, tiek radikalūs ir tiek, nu, ir tarkim, vartoja tuos pačius epitetus, kurie, pavyzdžiui, Facebook'e kokiam nors yra visiškai įprasti. Tai man atrodo, kad gal būtų gerai, jeigu tam bendravime internetiniam irgi būtų daugiau tokio pamąstymo, kaip mes bendraujam tada su žmogumi, kada tu žiūri jam į akis. Nu, ir daugelio dalykų tiesiog nedrįstum pasakyti, todėl kad, nu, gerbtum žmogišką būtybę tame kitame žmoguje. Bet tas turbūt nėra labai lengva, nes vis vien banga ir tam tikra vibracija, kuri internete ir socialiniuose tinkluose egzistuoja, jinai įtraukia. Ir dėl to aš kažkaip stengiuosi dabar ir mažai socialiniuose tinkluose būti, todėl kad neturiu laiko, tarkim, komentaruose dalyvauti, turėdavau tokį įprotį, kad jeigu man prirašo komentarų, aš stengiuosi kažkaip atsakyti, komentuoti mano sienoje paprastai galėdavo visi, bet paskui, kai pamačiau, kad toje sienoje atsiranda jau tokių dalykų, kurie jau arti kokio nors baudžiamojo kodekso, supratau, kad aš nesuvaldau šito proceso, negalėsiu suvaldyti ir man geriau tiesiog iš viso, na, nepakūrinėti net vados šito. O jūs vis dar pati savo Facebook'ą
tvarko, tvarko. Bet aš tiesiog beveik neberašau. Aš rašau labai, labai retai ir kadangi daug yra tos komunikacijos, kur aš esu vis tiek ir kažkokius savo sprendimus turiu paaiškinti ar po vyriausybės posėdžio, ar per Seimo posėdį, ar kažkokiam kitom progom, tai aš tiesiog manau, kad jau tai, kas lieka už viso šito, galbūt emocijos kažkokios ar kiti dalykai, jau tegul geriau lieka su manimi, nes paskui kokybiškai palaikyti diskusijos aš tiesiog nebeturiu laiko. Jūs turite omeny, kad jūs parašot kažkokį įrašą ir tas įrašas tampa platforma tam kalimuisiu tokiam, ar ne? Taip, taip. Ir man tas labai nepatinka, nes aš labai gerai suprantu, kad tuos pastebėjimus, kuriuos galima būtų pasakyti mano kritikam, galima lygiai taip pat pasakyti ir už Ingridam. Kad kartais už Ingridų, tarkim, tą na, įkarštį, su kuriuo jie diskutuoja su kitais, man pačiai netrodo labai priimtini ir aš anksčiau prašydavau žmonių, kad išsitrink komentarą, nes aš turėsiu ištrinti, nors tas žmogus tarsi yra kaip ir mano draugas, ne? Bet aš nenoriu tokių dalykų matyti savo sienai, bet aš dabar tam tiesiog neturiu laiko ir todėl stengiuosi net, kaip sako, neužtrigerinti tokios situacijos. Jūs labai gerai pasakėte apie tą abipusį, tarsi pykti iš abiejų pusių, skirtingų vertybių žmonių ir taip toliau. Na, tos raušės prie Seimo tikriausiai buvo toks simbolis, prie kurio įta jau labai ilgai ir tas pyktis kaupėsi nuo nuovargio, nuo karantino visuomenėje ir taip toliau ir jis vis taip pauga. Ar čia buvo jau viskas, tas pyktis įsitaškė, ar kaip tai galėtų baigtis ir kuo tai galėtų baigtis, kaip jūs manote? Aš nesutinku, manau, kad į klausimus tos turės atsakyti teisėsauga, todėl kad tokiais preliminariais pastebėjimais prie Seimo buvo daug žmonių, kurie nebuvo mitinge. Vėliau vakare jau reiškia, atvažiavo papildomai. Ir kažkokia dalis, žinoma, liko ir po mitingo. Didžioji dalis mitingo dalyvių išties išsivažinėjo po namus, nors ten buvo kažkokių bandymų apsigręžti galbūt ir grįžti vėliau į tą jau smurtinę dalį. Mano supratimu, nėra jokių aplinkybių, kurios būtų pateisinusios smurtą. Tiesiog jų nėra. Ir todėl aš net šitaip tos situacijos nevertinčiau. Nes tai, kas įvyko, yra tiesiog smurtas. Taip. Ką žmonės begalvotų, kokia jų nuomonė bebūtų, smurto tai nepateisina. Taip, bet mano klausimas buvo apie tai, kaip jūs manot, kuo tas besikaupiantis pyktis galėtų baigtis. Ar tai jau viskas ir tos raušės buvo paskutinis žingsnis, ar ta visuomenė toliau liks tokia Įsiaudrinus. Na tai vėlgi klausimas, kiek šitie žmonės yra visuomenė? Šitie žmonės, konkretų žmonės, kurie mėtė akmenis į pareigūnus. Šitie žmonės, kurie buvo užgulę vartus ir sakė, čia neišleisim, užgrobsim kaip Kapitolijų ar dar kažką padarysim. Tai ar tai yra visuomenė? Man atrodo, mes patys truputėlį savai įsivarom į spastus, bandydami sakyti, kad tai yra visuomenė. Tai yra dalis visuomenės faktas, nes tai yra žmonės, kurie gyvena su mumis. Bet man atrodo, mes esame linkę šiek tiek ekstrapoliuoti na, ir daryti galbūt didesnius įverčius, negu kad jie yra verti. Nes mano vertinimu vis dėlto pasiekmes yra tokios, kad didžiai daliai žmonių, net ir tų, kurie nepritarė vyriausybei, niekada nebalsavo už Šimonytę, kuri iš viso nepatinka Gabrielius Landsbergis, Laisvės partija, liberalai, ten kas tik tai nori, mūsų darbotvarkė, mūsų sprendimai, ar mūsų požiūrį, ar mūsų išvaizda, vis tiek dauguma žmonių nepateisina smurto, nes smurtas, toks smurtas nieko nesprendžia. Tai mano nuomonė, vienintelė pamoka iš šitos situacijos turėtų būti tokia, kad atsakomybė turėtų būti pritaikyta ir turėtų būti labai aišku, kad jeigu vyksta protestai, kurie yra teisėti valstybėje, jeigu vyksta kažkokios kitos akcijos, įstatymų riba, ta linija, kurios negalima peržengti, yra labai aiški ir jos peržengimas yra įvertinamas pagal mūsų įstatymus. Šitose socialinių tinklų diskusijose kalbama ir apie vyriausybės klaidas, kurios galbūt galėjo prisidėti prie tokio visuomenės pykčio. Ar jūs matot vyriausybės klaidų, kurios galėjo prisidėti prie bent to, dalies visuomenės tokio jaudrinimo? Vyriausybė turi tokią labai labai nedėkingą užduotį. Vyriausybė turi kažkaip išspręsti beveik neišsprendžiamą rebusą. Nes viena vertus, mes turime, na, pandeminę situaciją, turime sprendimą tai situacijai. Kita vertus, aišku, turime žmonių įsitikinimą, kad jie patys turi teisę spręsti, pavyzdžiui, dėl skiepijimo. Ir iš ties taip ir yra. Bet bėda yra ta, kad tie sprendimai turi pasekmes kitiems žmonėms. Nes skiepyti žmonės labai dažnai sako, o tai kas jums skiepyti? Nu, koks jums skirtumas, ar aš skiepytas, ar aš ne?
tai čia mano problema, aš susirgsiu, aš sunkiai sirgsiu, aš gal ir numirsiu. Taip nėra. Todėl, kad yra sveikatos apsaugos sistema, kuri praėjusiais metais turbūt nuo spalio pabaigos iki maždaug pavasario dirbo iš esmės vien tik tai COVID-ui. Ir žmonės, kurie saugojosi, žmonės, kurie dabar pasiskiepijo, jų teisė gauti kitą sveikatos priežiūros, na, kitą priežiūrą, kuri jiems yra reikalinga, kažkokias operacijas, kažkokias kitas paslaugas, jie yra pribota dėl to, kad žmonės priima sprendimą nesiskiepyti, tarsi turi teisę tokiam sprendimui, bet pasekmės yra visiems kitiems. Tai dabar mes turime dviejų grupių teises, ir turime spręsti, tai kur vis dėlto yra ta linija, kur mes bandom tuos interesus subalansuoti. Tai labiausiai mes turbūt bandom tuos interesus subalansuoti ir tą labai aiškiai pasakėme, kad jeigu situacija blogės ir lovų užimtumas jau pasieks tokį laipsnį, kad reikės pradėti mažinti kitą sveikatos pagalbą, nepykit, bet kadangi prievartinio skiepimos nėra, nepaisant tų legendų, kurios yra kartais platinamos, bus reikalingi tam tikri apribojimai. Bet kita vertus, taikyti tuos apribojimus tiem žmonėm, kurie padarė viską, kas nuo jų priklauso, kad sumažintų riziką ir sau, ir aplinkiniams, na, galbūt nėra teisinga. Ir aš suprantu, kad iš to kyla kažkokių tokių įtampų, nes žmonėm atrodo, kad štai tada kažkam bus galima, o kažkam bus negalima. Bet jeigu visi bus uždaryti, lygiai tą patį argumentą galėtų kelti tie žmonės, kurie yra paskiepyti. Nes jie tuomet klaustų, o ko aš nepadariau? Ką aš dar turėčiau padaryti, kad man šitie apribojimai nebūtų taikomi? Ir pykite, nepykite, bet tokių žmonių vis dėlto yra dauguma. Vyriausybė priėmė sprendimus, kuriais apribojo nesiskiepijusių žmonių gyvenimą. Iš pradžių buvo siūloma apriboti ne tik pramogas, barus, renginius, bet ir viešai transportą, poliklinikų, įėjimą į poliklinikas taip toliau. Dabar iš dalies jūs atsisakėt tų daugiausiai aistrų kėlusių pasiūlymų dėl viešojo transporto, sveikatos priežiūros įstaigų. Ar tai reiškia, kad iš pradžių buvo perlenkta lazda? Ne, tai reiškia, kad diskusijos dėl pasiūlymų vyko ir čia diskusijoje eigoje tiesiog aptariant tokį pasiūlymą, kad taip būtų galima taikyti ir įvertinus praktinės pasekmes, o tai kas turėtų tai taikyti, ar yra įvertinta, kad nuo rugsėjo pirmosios į viešąjį transportą sugrįž mokiniai vis tiek vienu ar kitu mastu, kurių tėvai nevežioja ir taip toliau ir panašiai. Ir tiesiog, na, čia iš tų atvejų, kai aš pati keliu klausimus savo kolegom vyriausybėje ir bandau įsitikinti, ar mes turim atsakymus iš tos klausimus. Ir jeigu mes gerų atsakymų ir gerų algoritmų, gerų sprendimų neturim, tai vadinasi, tokio sprendimo neturi būti ir tiesiog taip susitarėm ir to sprendimo galutiniai versijoje neliko. Nes čia nebuvo taip, kad mes priėmėm sprendimą ir tada nuo jo atsitraukėm. Tai buvo tam tikras projektas, dėl kurio vyko diskusijos, buvo atskiri susitikimai dar ir su prekybininkais, ir su viešbutininkais, ir su smulkaus verslo atstovais, ir ieškoma kažkokių na, logiškesnių sprendimų ten, kur tarkim kažkas kitas išsakė pastabas. Čia buvo diskusija, kuri vyko pačioje vyriausybėje, kaip mes iš tikrųjų tai užtikrinsim. Ir tai užtikrinti yra sudėtinga. Lengva užtikrinti susisiekime ten, kai įlipdamas į transportą, rodai vairuotojui tarkim bilietą, kartu gali parodyti ir galimybių pasą. Jau kai tai yra tokio na, didesnio intensyvumo ir ypatingai didesniuose miestuose susisiekimas, ten tiesiog reikės apsiriboti griežtesniais operacijų vadovo reikalavimais dėl saugumo, dėl kaukių, dėl atstumų ir dėl kitų dalykų. Amerikoje buvo turbūt plačiai aptarinėjama irgi žiniasklaidoje, kad Amerikoje užskiepimas įsiūloma suktinės, kviečiama į barus, nuolaidų kuponai ir buvo pas mus varstoma tas atvirkštinis kelias apdovanoti pasiskiepijusius. Buvo svarstoma, bet visgi jeigu mes eitumėm dabar tuo keliu, man rodo, truputėlį būtų vėl nesažininga ir nesažiningiausia tų žmonių, kurie supranta atsakomybę savo rūpinti savo sveikatą ir kitų sveikatą ir visuomenės sveikatą plačiaja prasme atžvilgiu. Nes jie priėmė tą sprendimą, padarė, pasiskiepijo, niekas jiem nemokėjo, niekas jų neragino ir
Ir tie sprendimai yra. Nors ten diskusijų visokių apie kokias nors loterijas ir kažką jų visada kažkur yra. Ko aš galbūt pasigendu ir kas mano nuomonė galėtų būti visai geras sprendimas, kad to Palangos cepelinų praktika ji per mūsų verslo bendruomenę plačiau nepaplito. Ir čia yra toks truputėlį turbūt noras, na, kad kiti padarytų vis dėlto pasiektų rezultatą, paskui galima bus vyriausybė kritikuoti, kad vyriausybė uždarinėja verslus, nes nesuskiepijo visų žmonių. Bet interesą reikia labai aiškiai matyti visų ir to paties verslo. Ir mes esam ne kartą kalbėję taip pat ir su verslo bendruomenė, kad žiūrėkit, čia yra ir jūsų interesas. Ta prasme, negalima tik tai visą laiką sakyti, vyriausybė padaryk taip, kad mums nereikėtų užsidaryti, nes kai bus vėl karantinas, tai jūs vėl mus uždarysit ir mums bus blogai. Taip, tai bet jūs turit suprasti, kad preventyviai mes turim bandyti veikti visi. Ir galbūt kartais tai reiškia verslui, na, atsisakyti tokios dalies, tarkim, savo pelno ir pasiūlyti cepelinus čia, aš taip sakau, tokia jau matyt, tokia jau iliustracija kaip memas tie cepelinai, bet vat, šito aktyvumo turiu pasakyti, kad iš privataus verslo ir privačios iniciatyvos aš labai pasigėdau, nes man atrodo, dar vis pas mus yra gajus tas įsitikinimas, kad už viską yra atsakinga valdžia. Kad jeigu kažkoks yra visuomeninis klausimas, tai vis dėlto turi būti atsakinga valdžia. Bet yra labai daug būdų, kaip tu gali veikti ir pats, ir gali veikti per bendruomenį, ir tarkim, tas pats verslas gali veikti tam, kad rezultatas būtų toks pats. Bet tada prasideda, kad jeigu aš darysiu, o konkurentas nedarys, tai man kainuos, o jam nekainuos, mano pelnas bus mažesnis, tai ką man čia vargti, geriau sėdėsiu ir lauksiu, kas iš to išeis, o paskui, jeigu ką, visą laiką bus kalta Šimonytė. Tai aš tą matau, suprantu ir gana adekvačiai vertinu, bet vis dėlto kartais pasigendu tokio noro daugiau dalyvauti, nes iš esmės tai yra net ir visuomenės interesas, bet yra ir labai aiškus privatus interesas, nes tu pats turi būti nesuinteresuotas tuo, kad epidemiologinė situacija vėl verstų vyriausybę priimti sprendimus kažkokius. Kalbant apie tuos pozityviuosius sprendimus, tai dar prieš vyriausybės sprendimus dėl ribojimų nepasiskiepijusiam, vakcinacijos tempai buvo išaugę tada, kai pradėjo autobusiukai važinėti pa žmonės, tai yra į kiemus, prie parduotuvių, prie turgavečių, kažkur arčiau ir taip toliau. Ar ne per vėlai tai buvo padaryta, nes tuo metu vakcinacijos skaičiai per dieną tikrai šoktelėjo į viršų. Aš manau, kad čia taip sutapo, galbūt labiau sutapo ir su ta žinia, kad vyriausybė svarsto tam tikrus apribojimus. Ir bent jau iš tų reportažų, kuriuos man teko matyti viešumoje, tai buvo tokių reportažų, kur žmogaus klausia, kodėl tu dabar skiepis. Tai pagrindiniai argumentai yra vat, būtent galimybių pasas. Ir tada jau, kai žmogaus paklausia, o tau tavo sveikata rūpi iš vis. Nu, tai žmogus sako, nu kaip ir rūpi, bet tai nėra pirmas dalykas, ta prasme, tai nėra pirmas motyvas. Nes juk buvo ir nacionalinio kraujo palapinės stovėjo turbūt visą vasarą. Ir buvo gana populiarios, taip, ten yra tam tikrų gal specifinių dalykų, kad žmonės labai nori tos vienkartinės vakcinos, nes jiem atrodo, kad tai yra va, toks labai paprastas būdas. Atėjau, pasiskiepiau ir pamiršau. Nereikia po 3 savaičių grįžti, antro skiepo ir na, toksai tarsi labai nesudėtingas sprendimas, o mes kaip tik tos vakcinos labai daug ir neturim. Netgi kiekis neturime daug, daugiausia turime Pfizerio šiuo metu ir na, tas jau reikalauja tokio pasiryžimo bent 2 kartus ateiti pasiskiepyti, bet turbūt, kad būtumėm pasiekę geresnio rezultato dar intensyviau tą pradėję daryti anksčiau, bet tų priemonių tokių, kad atvažiuoti pa žmonės ypatingai provincijoje, jos buvo taikomos praktiškai nuo pat tada, kada vakcinų didesni kiekiai į Lietuvą pradėjo atvažiuoti ir būdavo eilės ten Zapyškyje, Visagine, įvairiose vietose, tiek tik tai, kad tie resursai mūsų centralizuoti resursai gana riboti, o savivaldybė su savo iniciatyvom, taip plačiau turbūt pasijungia tik dabar. Iš to, kai jūs kalbat, atrodo, kad na, žmonėm vis tiek veikia labiau tas botago principas, ne meduolio principas, mūsų visuomeniai draudimai ir tokie na, įspėjimai suveikia labiau negu kvietimas rūpintis sveikata, kaip jūs sakėt. Man dėl to šiek tiek apmaudu, nes šiaip, na, kaip žmogus kaip asmuo, aš vis dėlto visą laiką labiau norėčiau kliautis sąmoningumu ir supratimu, kad pirmiausia tai nenaudinga tau pačiam. Tai, kad tu nesiskiepiai, pirmiausia yra nenaudinga tau pačiam, nes tu gali susirgti, tavo artimieji gali susirgti. Galiausiai apie visą visuomenę, na, čia svarstant, ar čia tavo atsakomybė gelbėti visuomenę.
gali galvoti, kad kaip ir ne tavo, nu, kitų tos visuomenės narių ir valdžios. Bet kita vertus pasekmės, kurios tave pasiekia, vat kaip, ir, kaip, kaip aš ir minėjau per tas kitas sveikatos priežiūros paslaugas, na, jos yra labai tiesioginės. Kai buvo daroma apklausa, kas iš vyriausybės priimtų sprendimų karantino metu žiemą labiausiai žmonės piktina, tai labiausiai žmonės piktino sveikatos paslaugų prieinamumo sumažėjimas. Kitų paslaugų. Kitų paslaugų, žinoma, ne COVID-o, kitų paslaugų. Ir tada aš sakau, žiūrėkit, koks paradoksas. Čia net nėra vyriausybės sprendimo, čia yra pasiekmė. Prasme, nebuvo jokio vyriausybės sprendimo, kad mes sumažinsim sveikatos priežiūros paslaugos. Tiesiog, kadangi reikia plėsti COVID-ą, bet kiek jau į visas keturias pusės, reiškia lovas atiduoti, žmonės skirti ir taip toliau ir panašiai, kitom paslaugom tiesiog nebelieka erdvės. Bet žmonės tą labai pajuto, nes jie tą tiesiog įvardijo patys, nepaisant to, kad nebuvo jokio vyriausybės nutarimo sumažinti sveikatos priežiūros paslaugų prieinamumą. Visi kiti apribojimai, ten geriau, blogiau, bet buvo vertinami, sakykime, taip. Na, bent jau per pusę. Sveikatos priežiūros paslaugų prieinamumo sumažėjimas buvo vertinamas išimtinai neigiamai, o paradoksaliai tai išimtinai buvo klausimas, dėl kurio vyriausybė nesprendė, kurio pasekmes tiesiog visi turėjom srėpti. Kalbant apie vyriausybės konkrečius sprendimus ir konkrečius veiksmus, natūralu, kad šitos krizės, apie kurias mes kalbėjom, jos turi ir savo veidus. Arūnas Dulkys sulaukė kritikos, Gabrielius Landsbergis sulaukė kritikos, Agnė Bilotaitė net tarsi ruošiama interpeliacija, kalbama apie tai, kad jinai turėtų atsistatydinti. Kaip jūs vertinat savo ministrų darbą? Vėlgi, aš turbūt kiekvienam ministrui turėčiau pastabų ir turiu pastabų. Aš turiu pastabų ir savo labai daug ir jas mielai savo pasakau. Bet aš dar vieną dalyką labai gerai žinau. Aš buvau finansų ministrė 2009 metais. Taip. Tai yra, aš esu žmogus, kuris buvo ministras tos krizės, va, tos ryties krizės, taip sakant, uragano akyje. Todėl Taip. Aš labai gerai žinau, kaip sudėtinga yra ministrams, kai vienu metu reikia daryti daug dalykų. Labai daugelį sričių dėja mums reikia spręsti ir kurti sprendimus tuo pačiu metu, na, nes ta pati migracijos krizė čia yra pats geriausias pavyzdys, tai buvo mokymai, 40 tūkstančių migrantų, visi pasirašė popierius, pasidėjo planų, net tiesą sakant, savivaldybės, gal viena savivaldybė iš to mokymo ir turėjo planą realiai kaip reaguoti konkrečioje situacijoje, kiti sudalyvavo mokymuose, įskaitant ir Šalčininkų rajono savivaldybę, kuri yra pasienio savivaldybė, ir viskas. Ir dabar atėjo... Kada tie mokymai buvo? 16-17 metais. Kada prasidėjo maždaug? Jo, po 15 metų migracijos krizės, na, buvo turbūt pagalvota, kad o kas jeigu, tada buvo padaryti, na, mokymai, dalyvavo mūsų pasienio savivaldybės, ten vidaus reikalų ministerija, sienos apsaugos tarnyba ir scenarijus. Buvo 40 tūkstančių migrantų per labai trumpą laiką. Tai mes dabar turim 10 kartų mažiau. Ir, nu, pasiruošėm, neįvyko mokymai, visi paukščiukus susidėjo, pasiruošė, viskas gerai, planus turim. Ir čia ir yra ta problema mūsų, kad mes turim daug visokių strategijų, planų, visko popieriuje, bet turime institucijas, kurios labai sunkiai veikia realiame gyvenime. Nu, net tas pats krizių valdymo visa sistema. Taip. Kažkada, kai mes dar ginčijomės ten su premjeru Skverneliu, kaip čia turėtų viskas atrodyti, nu, man atrodė, kad taip kaip yra, tai yra negerai. O paskui iš tiesų pasižiūri, kokia yra ta sistema ir supranti, kad arba ministras. Ta prasme, net jeigu krizė yra horizontali, realiai nefunkcionalus yra kitoks koordinavimas, plus yra labai institucinė tokia kultūra, aš sakyčiau tam tikra, kuri labai gerai supranta viršininko komandą, bet gana sunkiai dirba horizontaliai. Ir dėl to, kada problemos yra horizontalios, kai reikia, kad įsijungtų, pavyzdžiui, kokios 4 ar 5 ministerijos, tai ministrai gali tarpusavyje puikiai sutarti, kai tai nusileidžia iki kažkokio egzekutyvo lygio, tas puikumas atitinkamai skiedžiasi vis žemyn einant ir tada randa tas, čia ne mūsų kompetencija, čia ne mūsų reikalas, čia ne mes šitą turim daryti ir aš negalvosiu, kas turi tai daryti, aš tik tai žinau, kad aš neturiu to daryti. Ir tas žinibiškumas va tokiose krizėse jisai labai žiauriai kenkia. Ir dėl to yra sudėtinga ir manau, kad iš to, na, tikiuosi, kad kažkokias pamokas mes išmoksim, nors kaip sako, didžiausia istorijos pamoka yra ta, kad niekas nesimoko istorijos pamokų, tai labai, labai norėčiau, kad tai nepasikartotų. Ta prasme, kad mes tuo savimi to nepatvirtintumėm dar vieną kartą. Beje, jūs sakėt, kad turėtumėt priekaištų ir savo, kokius priekaištus savo sakot?
Na, gal aš šitą ir paliksiu savo, nes aš tuos priekaištus sakau savo, bet jūs patikėkit manim, aš esu pati žiauriausia savo kritikė. Jūsų ministrų kritikas yra taip pat ir kai kurių ministrų kritikas yra ir prezidentas. Kaip jūs apibūdintumėte savo santykius su juo, kaip vyriausybės vadovas? Aš apibūdinčiau tuos santykius kaip darbingus. Turbūt man tuos santykius darbingais leidžia išlaikyti tai, kad aš vėlgi neturiu tame santykėje nieko asmeniško, nes aš savęs neįprojektavau į ministro pirmininko kėdę, kaip ir sakiau, čia yra mano darbas, aš dirbu šitą darbą ir aš jį dirbu, na, manau, kad taip, kaip man nurodo konstitucija ir įstatymai, ir tada tikiuosi iš kitų valdžio šakų lygiai to paties. Ir žinau, kad yra labai daug bandymų, galbūt kartais ir viešoje erdvėje čia sukurti kažkokią papildomą pikanteriją iš to, kad mes buvome konkurentai prezidento rinkimuose, bet man rinkimai pasibaigė tada, kai aš juos pralaimėjau ir man atrodo, kad čia tas taškas ir turėtų būti. Negaliu pasakyti, kad yra visais atvejais labai lengva, tiesa, čia gal nežinau, kiek yra paties prezidento indėlio, kiek labiau komandos, nes būna tokių atvejų, kai pasistebi tokių bandymų galbūt kurti paralelinę vyriausybę. Tai žinoma, aš manau, kad to neturėtų būti ir aš tiesiai šviesiai taip ir sakau, kad jūs, to neturėtų Jūs esat sakius, beje, apie tai, kaip aš suprantu, kad jūs su prezidentu galbūt, su prezidento komanda, su prezidentūra galbūt skirtingai skaitote konstituciją. Na, būna tokių dalykų. Yra buvę, pavyzdžiui, nurodymų raštu iš komandos ministrams daryti vieną ar kitą dalyką. Tai, nes taip pasakė prezidentas, tai man, koks nors, nu, pavyzdžiui, 70% vakcinacijos planą paruošti. Tai žiūrėkit, mėlieji, tai vyriausybė dirba savo darbą, vykdo savo programą, kurią aprobavo Seimas, ir jeigu jinai vykdo visus įstatymus, nutarimus ir kitus teisės aktus, įskaitant ir prezidento dekretus, bet jeigu prezidentas nori kažkokį duot pavedimą vyriausybėje, nu, tai tegu įformina dekretą, tik tai mes puikiai suprantam, kad tai nebus konstituciška. Todėl, kad atsakomybės rytis vis dėlto yra labai, labai aiškios. Bet tikriausiai ir anksčiau yra buvo bent jau formaliai arba neformaliai. Ir su ankstesniais prezidentais tokių pokalbių su ministrais ir pasiūlymų iš prezidentūros ministram, ką jam reikėtų daryti. Čia tikriausiai nėra didelė naujiena. Pasiūlymai nėra naujiena. Tiek, kiek mes suprantam, kad vyriausybė dirba pagal savo programą, kuri yra patvirtinta Seimo. Tai žinoma, kad nėra jokia naujiena, tik tai tiek, kad tarkim aš pati, dirbdama finansų ministrė, su prezidente turbūt buvau susitikus, na, kokius 3 kartus per visą savo laiką, tiek ji matė reikalą kažkaip, na, savo patarimus man dalinti, ir tai buvo pačioje pradžioje krizės finansų turbūt, na, kai buvo gana įtemptas laikas dėl biudžeto, per snoro krizę ir 3 karto dabar galvoju, kad man net sunku prisiminti. Pasiūlymų raštų negaudavot? Nurodymų raštų, kaip sakant. Pavedimų iš patarėjų raštų tikrai negaudavau. Man kaip piliečių yra įdomu. Stebint viešą erdvę, mes matom, kad prezidentas išreiškė palaikymą šeimų maršų, jo komanda išėjo susitikti su protestuotojais. Dabar tarsi girdime irgi iš prezidentūros tokią nuomonę, kad visgi tai buvo du atskiri, kažkaip jie atskirtų tuos renginius, mitingai, riaušės. Ar man įdomu, ar Lietuvos Respublikos premjerė ir Lietuvos Respublikos prezidentas apie šitas problemas matymą turi bendrą, ir jūs esat on the same page? Apie šeimų maršą mes turbūt neturėjom progos diskutuoti, bet kad mes į kai kuriuos klausimus turim skirtingą požiūrį, tai tas turbūt buvo aišku nuo pat prezidentinės kampanijos. Jo, perfrazuosiu savo klausimą. Ar kalbant apie krizinės situacijas, kurias mums reikia dabar išspręsti, ar jūs dirbate ranka rankon su prezidentu? Tai tikrai aš nematyčiau kažkokių nesutarimų dėl krypties. Ir prezidentas savo konstitucinio mandato rėmuose taip pat prisideda prie dalykų, kurie yra na, reikalingi sprendžiant šitą krizę, sakykime, tose pačiose diskusijose su kitų šalių prezidentais, tarkim, ir ieškant sprendimų, tarkim, ir tos pačios migrantų krizės.
Tai aš manau, kad tas yra svarbu, nes čia tiesiog veikiam visi tą pačią kryptimį. Jeigu kalbėtume apie tą pyktį visuomenę, apie kurį mes pradėjom kalbėti, tai panašus susipriešinimas vyksta ir vakaruose. Lietuvoje tai na, nėra naujiena ir tai kartais vadinama kultūriniais karais, karais dėl vertybių. Ir jūs esat sakius tokią gana įdomią frazę, kad per kultūrinius karus tarsi bandoma keisti mūsų valstybės kryptį. Gal galėtumėt išplėtoti plačiau tai? Tai vėlgi, aš grįžtu prie to paties. Aš manau, kad tai yra didelė dalim socialinių tinklų fenomenas, kurie tiesiog labai smarkiai palengvino galimybę mobilizuoti šalininkus. Ir jeigu kokiais nors ankstesniais laikais, nu, kas nors turėjo, kai dar nebuvo tokio galimybės, bet kokią net ir pačią beprotiškiausią idėją paleisti viral ir susirinkti kelis milijonus palaikytojų, o vis vien būtum turėjęs labai ilgai tuos savo šalininkus burti, tai dabar to nereikia turėti. Jeigu tik tai turi kažką, kas lengvai užkabina, tai labai labai lengvai ir užkabina. Na, aš laikausi nuomonės, kad čia diskusija yra ne apie tai reikia ar nereikia partnerystės įstatymo. Ir ne apie tai gera Stambulo konvencija ar bloga Stambulo konvencija. Nes akivaizdu, kad žmonės daug turinio į tai net ir neįdeda. Ir kažkada, kai buvo paskelbti tos apklausos rezultatai, aš dar taip pasijuokiau, sakiau, kad jeigu kas nors užduotų apklausoje klausimą su tikru konvencijos pavadinimu, be žodžio Stambulas, ar mes turėtumėm kitą rezultatą ar ne. Ir Rytis Zaloga paskui tą ir padarė, ir na, rezultatas buvo akivaizdus, net mane pačią nustebinęs, kad tai buvo visiškai priešingas rezultatas. Vadinasi, na, labai lengva yra kurti, konstruoti tas kažkokias klišes, prieš kurias reikia kažkokį tokį skudurinį daiktą, prieš kurį gali sušaukti žmonės kovoti. Nes iš tikrųjų diskusija, na, žmonės, sakau, vėlgi gyvenime yra daug mažiau radikalūs, negu kad kartais atrodo iš socialinės erdvės. Ir taip aš manau, kad tuo naudojantis taip pat atsiranda ir tretieji asmenys, kurie gali bandyti išnaudoti tą situaciją būtent savo politiniam interesam. Nes tarkim, tas pas Kremlius, nenoriu vartoti žodžio Rusija, labiau norėčiau vartoti žodį Kremlius, na, akivaizdu, kad labai senai kuria tą naratyvą, kad yra kažkokie supuvę vakarai su kažkokiom sugriuvusiom vertybėm, o čia yra kažkoks va toks paskutinis vertybių uostas, kažkoks trečias kelias, ir tas trečias kelias kažkaip turi nuvesti į kažkokį labai šviesų rytojų, nors kai pasižiūri ir ekonomiką, ir socialinę apsaugą ir visus kitus standartus, nu, tikrai neatrodo, kad tas trečias kelias ten labai kažką kito žadėtų. Tai mano supratimu, tas yra išnaudojama ir tas žmonių toksai užsikabinimas reiškia ir bandymas labai lengvus atsakymus rasti į sudėtingus klausimus, kad štai va čia atėjo kažkokia vakarų Europa ir liepė čia mums turėti kažkokį tokį įstatymą, nokį įstatymą, o mes to nenorim, nors jeigu paklausom, gyventum šalia toks, kai man jie netrukdo, jeigu 100 metų gyvena, ta prasme, man visiškai nesvarbu, nu, bet va, tokiam kultūriniam kare, staiga tie patys žmonės pasidaro gana aktyvus kariai. Ir manau, kad tai yra išnaudojama. O kaip jums atrodo, rudenį pavyks priimti partnerystės įstatymą, žinant politikos užkulsius? Na, žiūrėkit, niekam nėra didelės paslapties, kad aš palaikau partnerystę, visada palaikiau, niekada nevinioju vatą, niekada to neslėpiau. Buvo žmonių, kurie sakė, kad čia buvo toks labai, labai ironiškas komentaras kažkada pas kažką iš Lietuvos Lenkų, kai na, kažkas bandė kaip mano palaikymo argumentą pateikti, kad aš taip pat palaikau ir asmenvardžių rašybą originaliu būdu, tai buvo toks komentaras iš lenkakalbės moters, kad nesvarbu tos raidės, svarbu, kad tik gėjų nebūtų, nes nu, va, čia tokia čia panašiai kaip ta keista koalicija Dieveniškėse. Tai aš sakau, aš palaikau, žinau, kad man tai kainuoja. Nu, kaip kainuoja? Man nekainuoja, kaip žmogui nekainuoja, bet politiškai tarsi kas nors, na, būtinai patartų geriau, kad gal tu geriau nekalbė, geriau tu patylė kažkaip čia. Kalbate apie reitingus. Jo, tai daugiau žmonių gal tada nu, nesupras, ką tu galvoji ir galvos, kad tu
galvoju taip kaip jie. Tai aš tikrai to keliu nejau ir neįsiu. Ir aš palaikau ir man tai pirmiausia yra, sakau, man tai pirmiausia yra pagarbos žmonėm klausimas ir žmogiško orumo klausimas. Bet kai Tėvynės sąjunga kas nors pradeda kaltinti dėl to, kad įstatymas net nebuvo pateiktas svarstyti, aš vis dėlto šitos kritikos nepriimu. Todėl, kad jau kas, bet jau mūsų bendruomenė turbūt labai aiškiai na, yra tą savo pažiūras deklaravus, kad labai aiškiai nėra vienos nuomonės. Dėl to tokio dalyko niekada nerasite Tėvynės sąjungos partijos programoje, nes mes tiesiog sutarėm nesutarti ir esam su tuo savo nesutarimu, nes tikrai nemanome, kad tai yra tas klausimas, kuris turėtų mus kaip bendruomenė ištaškyti į priešingas puses, nors tikrai yra bandymų tai daryti. Bet labiausiai mane turbūt stebina tos politinės jėgos, kurios tai turi savo politinėje programoje. Socialdemokratai jūs turite. Ir nebalsuoja. Ir man atrodo, kad labiausiai sprendimas ar nesprendimas šito klausimo priklauso būtent nuo tų politinių jėgų. Tai yra, ar jos vykdo savo programą, tiesą sakant, ar jos savo programos nevykdo. Ir mano vertinimu, priemu šitą įstatymą ir pabaigus šitą diskusiją tiesiog klausimas dinktų iš eterio, taip kaip jis dingo kitose šalyse, todėl, kad žmonės tiesiog išeitų gyventi savo gyvenimu, išskaitant ir homoseksualius žmonės, ir labai greitai pasimatytų, kad niekas nesugriuvo ir nieko, tiesą sakant, neatsitiko. Ir nėra nei vienos tradicinės šeimos, kurią atėjo gėjus ir sugriovė. Taip tiesiog nebūna. Bet ir paprastai ta šeima sugriauna daug proziškesni dalykai, taip jeigu galima būtų pasakyti. Bet na, reikalas yra tas, kad kai kuriem politikam reikia, kad šita tema gyventų. Reikia, kad jį gyventų nepriimta, nes kai neturi jokios kitos darbotvarkės, tai ir tampa tavo vienintelė darbotvarkė. Ir dėl to man labai gaila, todėl kad čia vėlgi šitos situacijos įkaitai yra panašiai kaip ir Lukašenkos hybridinės atakos atveju, įkaitai yra tikri žmonės su savo tikrom emocijom ir su savo tikru skausmu. Tos kultūrinius, kurius turbūt labai sudėtinga supaprastinti juos apibūdinti, bet jeigu mes sakytume, kad pasaulis tarsi dalinasi į tuos, kurie nori atviresnio pasaulio, tebūnie kosmopolitiško ir tuo, kurie nori labiau užsidaryti ir susitelkti į tautą, į kažkokią bendruomenę, kur jūs vertybiškai stovite šioje kultūrinių karų kreivėje? Aš negalėčiau taip pasaulio netgi įsivaizduoti. Todėl, kad man yra labai svarbu lietuvių kalba. Man yra labai svarbu tai, kad aš esu Lietuvos pilietė. Man labai svarbi yra mano tėvynė, jos istorija, partizanai. Man visa tai yra mano tapatybės dalis. Aš esu pastebėjusi, kad labai dažnai už kalbą ir tautą kovoja žmonės, kurie labai prastai kalba ir rašo lietuviškai. Kodėl taip yra, aš negaliu savo atsakyti. Jie nepripažįsta skirybo ženklų, jie nepripažįsta nosinių, jie nepripažįsta didžiųjų raidžių ir deda per daug daugtaškių. Tai akivaizdu, kad matyt, kad nėra tos tokios priešpriešos, nes aš vis dėlto esu už tai, kad Lietuva būtų ten, kur mano supratimu ji priklauso, kur yra jos vieta. Jos vieta yra vakarų pasaulyje, iš kurio Stalinas ją išplėšė 40 metais, tokiu būdu atimdamas iš mūsų 50 metų turbūt tokios raidos laikotarpį, kurį mes dabar bandom taip, ir iš čia bėgdami ar dar greitesniu tempu kažkaip privyti tą šalis, kurios labai jau toli per tą patį laiką nuėjo. Bet sakyčiau, kad dėl to mes nepasidarom mažiau lietuviai, kad mes esame to vakarų pasaulio dalimi. Mes nustosim būti lietuviai tik tai tada, kada patys tai pasirinksim. Tai sakyčiau, kad tokios priešpriešos tikrai nereikia. O jeigu priešpriešai yra tarp atvirumo ir uždarumo, tai žinoma, kad aš esu atvirumo pusėje. Aš manau, kad joks kitas žmogus nėra blogesnis už mane ir aš nesu geresnė už jokį kitą žmogų. Kaip jūs įsivaizduojat, demokratija nebijotinai visam pasaulyje susiduria su iššūkiais, turbūt jau pastarosius 7, gal netgi 10 metų. Kaip jūs įsivaizduojat, kokia yra liberalios demokratijos, kurią mes šiandieną turime Lietuvoje ateitis? Aš norėčiau tikėti, kad jos ateitis yra šviesi. Aš norėčiau tikėti, kad žmonės neatsisakys to, kas iš esmės užtikrina jų gerovę. Todėl, kad kartais yra sakoma ir daug tokių autokratų, tai sako, arba tie, kurie nori tapti autokratais, jie sako, žiūrėkit, mes dabar pasirūpinsim ekonomiką, mes kažkaip tai sukursim tą gerbuvį, o tada jau bus jau ten ir žmogaus teisės, ir žodžio laisvė, ten ir privati nuosavybė, ir kažkokie kiti dalykai. Tai aš sakau labai paprastai, gerbuvis yra ne pradžia,
o rezultatas. Tai, kad žmonės turi būtent šitą vakarietišką gerbuvį, yra rezultatas žmogaus teisių, žodžio laisvės, privačios nuosavybės. Ne atvirkščiai. Ir dėl to labai norėčiau tikėti, kad nei vienas žmogus arba labai mažai žmonių savo valia sutiktų šitų dalykų atsisakyti. Nes pasekmės yra labai aiškus, mažiau gerbuvi. Kaip jūs norėtumėt, aišku, klausti dar turbūt yra gerokai parengsti, jūsų kadencija tik tai prasideda į pusėje, bet kaip jūs norėtumėt, koks jūsų tikslas, kaip žmonės prisimintų jūsų premjeravimą Lietuvai? Aš esu kažkada sakusi, kad mano netikslas net, mano noras būtų, ir čia turbūt nebus susijęs su mano premjeravimu, čia turbūt labiau susijęs su tokia bendresnė vizija. Mano tikslas yra, mano noras, tiksliau sakant, yra, kad mes pasiektumėm tokį tašką, kada tai, kokia yra premjero pavardė, būtų įdomu ten, nu, žurnalistams, analitikams ir kažkokiai tokiai daliai žmonių, kurie tuo profesiškai domisi. O didžiai daliai žmonių tiesiog būtų aišku, kad yra vyriausybė, jinai dirba, jie ten kažkas vadovauja ir dalykai kažkaip sprendžiami, klausimai kažkaip, na, kažkaip išsisprendžia, ekonomika auga, problemos kažkaip geriau ar blogiau taip pat sprendžiamos ir nesvarbu, nesupersonifikuotų politikos. Kažkada čia turbūt gal ir pas jūs laidoje Nijolio Želytė yra pasakiusi, kad politikai labai dažnai yra pasirenkami kaip meilužiai. Tai man atrodo, kad čia yra labai gera charakteristika ir mano supratimu, kad valstybės valdymas yra politika nėra beveidė, taip kaip galima galvoti, pat, pavyzdžiui, korporacijos valdyme, na, iš viso nesvarbu, kas yra veidas. Bet man atrodo, mes politikoje veidams suteikiam daug daugiau svorio, negu kad turiniui, kurie yra to veido galvoje. Dar turim vieną tradiciją. Mes norėtume paprašyti, kad jūs užrašytumėt mintį iš mūsų pokalbio, kuri jums atrodo svarbiausia. Norėčiau, kad politikoje daugiau dėmesio skirtume ne veidams, o turiniui to veido galvoje.